Sveiki, malonu žiūrovai ir klausytojai, su jumis Audrys Antanaitis, Alko video radijas. Ir šios dienos pokalbis tema, kuri jūs jaudina jau ne pirmą mėnesį, jinai yra aktyviai aptariama mūsų žurnalistikos. Ir žinau, tų aptarimų ko gero ne per daug, nes nuomonės kaip buvo įvairios, taip ir lieka. O problema yra ta, kad vis tiek, ko gero, mes turėsime prieiti greičiausiai prie vienos nuomonės, nes gyventi reikės su priimtu sprendimu, ir priimtais žmonėmis. Jeigu jau kalbame apie priimtus žmonės, ko gero suprantame, kad kalbėsime apie pabėgėlius. Ir klausimą formuluojam taip. Ar pabėgėliai išgelbės buksuojančią Lietuvos ekonomiką? Ar pabėgėliai bus geri Lietuvos valstybės kūrėjai ir darbuotojai? Apie tai mūsų laidoje regionų plėtros forumo vadovas profesorius Rimvydas Jasinavičius. Labą dieną, profesoriau. Sveiki. Seimo narys Domas Petrulis. Labą dieną. Sveiki. Bei metro sąjūdžio vadovas Juozas Zykus. Labą dieną. Labą dieną. Ir pradėkime gal nuo jūsų, profesoriau. Kai mes tarėmės su jumis dėl šitos temos, aš kažkaip taip neatsargiai pasakiau, man regis viskas aišku, kokia čia iš jų nauda, ir jūs taip sustabdėt mane kaip tikras mokytojas, sakėt, baig, Audry, visada yra dvi pusės. Na taip, aš ir prisipažįstu, nes aš jūsų mokinys. Tai sakykite, kur čia ta antroji, kur yra šviesioji ir tamsioji pabėgėlių problemos pusės? Na, visų pirma, dėl įvairių pusių ir įvairių nuomonių. Na, turbūt rytų filosofija, pradedant nuo Konfucijos, jiems įprasta į kiekvieną reiškinį, į kiekvieną atvejį, į kiekvieną prognozę žiūrėti iš įvairių pusių. Taigi, kada yra tik tai viena tiesa, jinai nėra pilnutinė tiesa, jinai tik dalinė tiesa. Ir ieškojimas ir propagavimas tik vieno požiūrio ar vienos tiesos, tai yra vienas iš visuomenės manipuliacijos būdų. Taigi žiniasklaida, mano galva, turėtų kaip tik tai parodyti kiekvieno reiškinio įvairias pusės ir po to, įvertinus tas įvairias pusės, pasirinkti kažkokį sprendimą. Profesoriau, bet žiniasklaida, Lietuvos žiniasklaida ir rodė įvairias pusės. Iš pradžių visi labai entuziastingai pasakė, kad mes esame civilizuoti žmonės, mes tikrai priimsime 500, paskui 1000, paskui jau 1500, nes mes privalome padėti karo aukoms ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Dabar, kai pamatėme, kas dedasi tiems humanistams, kurie jau priėmė, na, natūralu, kad mes pasisukome į kitą pusę. Ir pasakėme, kad klausykit, baikit jokauti, reikia pasiruošti. Na, vėlgi, iš to, ką jūs pasakėt, tai buvo ta viena nuomonė, kad mes esam krikščionys, kad mes privalom padėti, kad žmonės tikrai yra nelaimingi ir mūsų pareiga jiem duoti tos didesnės laimės. Na, jeigu taip žiūrėti iš esmės, tas pabėgėlis, arba tiksliau turbūt būtų vadinti migrantas, kuris keičia. Bet čia skirtingi dalykai, profesoriau. Migrantas yra daugiau ekonominis. O čia jie apsimeta karo. Migrantas tai yra žmogus, kuris pakeičia savo gyvenimo vietą. Kada jam vienoj vietoj nepatinka, jisai persikelia į kitą vietą. Dabar kokie paskatai priverčia migruoti, keisti tą, tai yra įvairūs. Ir jeigu taip žiūrėti pozityviąją pusę. Tai pirmasis turėtų būti, žmogus ieško geresnė vietos ir galimybės pasireišti savo veiklą. Tai užsidirbti. Sąlygo geresnė saviraiškos ir taip toliau. Antras dalykas, visada už to eina antrasis motyvas pagal šitą, tai yra didesnės pajamos. Ir trečias dalykas, socialinės garantijos, pašalpos ar visa kita. Tai jeigu žmonės, vat, kurie migruoja, tie patys pabėgėliai, reiškia, kurios stumia šitą ieškotų tos naujos vietos ir rinktųsi, tokia tvarka, man atrodo, nebūtų tiek daug blogybių.
labai gaila, kad viskas dabar, ypatingai vakarų pasaulyje, apvirto. Apvirto tiek pat mūsų šalyje, tiek Europos Sąjungoje, tiek visur. Pirmiausiai, ko ieško, tai to vadinamo garantijų arba dovanų. Ta prasme, kad kažkas tai šelptų, reiškia, mokėtų arba, grubiai šnekant, jie ieško parazitų gyvenimo būdo, tai yra gyventi kitų sąskaitų. Gerai, garbusis Domai, tai man įdomu jūsų kaip piliečio pozicija, nors jūs nesate toks jau paprastas pilietis, nuo jūsų priklauso ir sprendimai, kuriuos priima Lietuva tam tikra prasme. Kaip jūs asmeniškai žiūrite į pabėgėlių problemą? Nes iš ties dvi nuomonės vyrauja. Vieni sako, tegul atvažiuoja, jie bus darbininkai. Kiti sako, klausykite, atsimenat, kaip Vokietijoje vienas pasakė, aš atvažiavau nedirbti, aš atvažiavau čia vaikščioti. Taigi jūs asmeniškai norit, kad šitie vaikščiotojai atvažiuotų pavaikščioti? Manot, aš tai kaip asmen, kaip asmo, kaip pilietis, tai nuo... Tokia turi nuomonę, kad šito žemė visiems užteks vietos. Ir ar tu tavo odas spalva tokia ar kitokia. Ir čia mums nereikėtų skirstyti. Bet kita vertus, šnekant iš kitos pozicijos, tai na, žmonės bijo to, ko jie galbūt nežino ir nesupranta. Nes dabar pas mus tai viena šeima atėjo, atvažiavo. Ir mes turime iš viso pagal kvotų sistemą, pagal... Mūsų susitarta, įsiderėta 1105 tuos vadinamus pabėgėlius priimti. Tai pradžiai. Pradžiai, per du metus. Tai yra, kaip ir profesorius sako, ar tai išgelbės Lietuvos ekonomiką. Čia neišnekamės apie 0,3% mūsų visuomenės. Tai toks... skaičių žmonių nieko nei išgelbės, nei sužlugdės, paprasčiausiai atsiras kitų žmonių. Ir ar mes pasikeisim patys, galbūt, jeigu žiūrint istoriškai, ir pas mus ir karaimai buvo, ir Lenkai, ir Baltarusiai, ir mes visi sugyvenom. Tai aš labai tikiuosi, kad mes nesimiliuosime čia na jų, o mes... tautiškai, kultūriškai irgi kažko tai praturtėsim ir aš manau, tai nėra arba juodai, arba baltai. Tai paprasčiausiai kaip ir migracija. Jinai duoda ir gerų ženklų, tai bedarbystė sumažėja, tai migrantai siunčia pinigus ir panašiai. Kita vertus, mes prarandam savo protus, savo žmones ir mes kaip tautiškai paprasčiausiai nyksta. Gerai, tai čia dabar tokia jūsų pozicija, supratom, o dabar į gerbiamą Juozą. Ar jūs kaip verslininkas, kiek jūs kaip verslininkas priimsite Sirijos ir Irako bei Libijos pabėgėlių į savo firmą dirbti? Aš jau vieną turiu priėmęs, jis dirba puikiai. Kas jūs, iš kurio šalies? Iš Libano. Ir labai iš 11 šeimos narių, vaikų yra. Dabar bet nepabėgėlis? Jau atsivežė savo tėvą. Ne, jis atvažiavo kaip studentas. Čia susirado žmoną. Ta žmona į Lietuvos kultūrą jam įdėgė. Ta pročius, jis jos priėmė. Ir puikus yra darbuotojas. Tai, bet čia neina šneka apie tokius vienetinius atvejus. Aš norėčiau pasakyti apie dėsnį. Viskas yra vyksta pagal gamtos arba kas tiki dievų dėsnius ir juos gali tik pažint, bet negali jų pakeisti. Ir šita... Va dar dėl termino, jūs sakėt, kad čia pabėgėliai. Pabėgėliai tai yra tie lietuviai, kurie pabėgo iš Lietuvos, o čia atbėgėliai, tie, kurie atvažiavo. Ir mums šitas... atbėgėliai, bet iš ten pabėgėliai. Jo, tai mes iš Lietuvos, iš šito taško žiūrim, nes viskas yra sąlyginai. Tai štai migracija tai yra gyvosios gamtos reiškinys ir šita... Ir šį reiškinį diktuoja dėsniai, kaip ir Lietuvos, jeigu lietuvių pasakyčiau tokią priežodį, kad žuvis kur giliau, žmogus kur geriau. Tai ir ten tiek mūsų
pabėgėliai, tiek tie atbėgėliai irgi lygiai tų pačių ieško pagal tos pačius, pagal tą patį principą. Mūšiškiam yra geriau Norvegijoje dirbti, jie bėga Norvegijoje, o šitiem geriau išičia. Ir žinoma, kaip profesorius pasakė, kad galima dviem būdais. Yra vienas būdas, kur tu savo gerovę sukuri savo nuo savo darbo, antra pasinaudoji kitų durnumų, neišmanimų ir taip toliau. Tai jūs turite omeny dabar sakydamas kitų durnumų, kad jie atvažiuoja pasinaudoti mūsų durnumų? Tai žiūrėkit, aš nesakau, kad jie. Jie tai atvažiuoja, kiekvienas žmogus yra asmenybė ir jeigu jie atvažiuoja su patirtimu, at, kaip pavyzdžiui, ta šeima išsiuntė savo sūnų atvačia mokytis, jis išmoko, jis priėmė visą šitą dalyką ir jis dabar uždirba, dirba savo protų savo rankom ir ne tik jis, bet jis ir savo šeimos narius po truputį atsiveda, jis asimiliuojasi, jis įeina į mūsų, jis priima mūsų, ne pats jis daro, bet visai kitas reiškinys, jeigu mes, jeigu būtų, pavyzdžiui, uždara bendruomenė, jų daug atvažiuoja, tai visai kitas dalykas, yra du. Šitos migracijos, vat, to natūralaus reiškinio, apie kurį ir profesorius formulę pasakė, yra... Dvi pusės. Yra dvi pusės. Tai yra galima evoliciniu keliu, kai va taip po vieną mes jį priimam. Ir čia yra viskas gerai. Ir antras yra revoliucinės, kai užplūsta jų daug, nu tai revoliucinės, tai gali būti karas, gali būti ten nu, invazija kažkokia na, kitokio būdu. Anksčiau visas šitas dalykas darydavosi karų pagalba. Dabar kodėl kiekvienas reiškinys, kas įvyksta, va pasekmė, turi savo priežastį. Tai, pavyzdžiui, tos yra, vykdavo juk šimtmečiai šičia, visa žmonijos istorija yra šitas dalykas yra. Mes irgi kažkur, lyg tai manoma, kad mes Himalajuose gyvenom ir atėjom iki šičia. O dabar jau keliamės į Norvegiją. Vat, tai vieni dalykai. Daleiskim, tam tikra dalis amerikonų iš pat pradžių, daleiskim, mongolai užvaldė buvo Rusiją ir 300 metų čia jie kraują rusams gerino. Paskelbame šitie europiečiai indėnus užvaldė irgi revoliucinių kelių, jos, kaip sakoma, jos ten sunaikino. Mokė europietiškų dalykų. Paskiau amerikiečiai prisivežė afrikiečių, kurių dabar irgi per pusę ir jie ten sprendžia įvairias problemas. Ir kokios va šito, kas varo šitos visus dalykus, tai yra, kaip profesorius minėjo, ekonominis stimulas, kad kur geriau, jis moksliškai pasakė, aš liaudiškai, kad žuvis, kur geriau žmogus, kur žuvis, kur giliau, geriau. Tada socialiniai, kaip jam, kaip jis jaučiasi šitoj toj bendruomenėje, kiek jis eina. Ir vienas iš pagrindų yra fiziologiniai. Tai tada, kadangi žmogus turi dėl kraujomaišos, jeigu uždara yra bendruomenėje, nesimaišo, tai tada šita jį apninka lygos, mikrobai prisitaiko ir taip toliau, o kada yra įsiliejama, yra kitokių ir va tie kitokių kraujo vyksta visai kas kita. Ir šitie karai, pavyzdžiui, vyko, tai ne vien todėl, kad užgrob turta. Tai paimdavo pirmiausia oškas, karves, bet svarbiausiai moteris. Moteris, na taip, čia yra pagrindinė grobio dalis. Ir muštynės visos ir visą kitą. Bet kadangi pas mus moterų yra sočiai, yra daugiau negu vyrų, mes vyrai neturėtume per daug pergyventų. O leistų, jeigu kuris labai yra potencialus reikia, tai kadangi ateina musulmonai, jie leidžia po dvi turėti. Gerai, nežinau, ką mūsų klausytojo žiūrovės moteris pagalvos, bet čia jeigu bars, tegul jūs. Einam atgal ir domai, štai iš tikrųjų yra argumentų už ir prieš, bet ar jums netrodo, kad europiečiai šiuo metu nepastebi, kad teigiamybės, kurios būtų gautos
evoliuciniu keliu, jeigu pas mus atvažiuotų 50 specialistų, visi džiaugtumėmės. Vis dėlto yra persveriamos neigiamybių dėl revoliucinio kelio. Į Europą atvažiavo milijonas iš karto, taip, pikšt milijonas atvažiavo. Ir negalim susitvarkyti. Ir prievartauja mūsų moteris, negražiuoju kviečia, bet tiesiog gatvėse jas prievartauja. Ir jūs sakote, kad čia viskas gerai, kad tie prievartautojai eis dirbti. Aš sakau, kad čia nei gerai, nei blogai, ta prasme, kaip jeigu saulė teka, tai yra gerai ar negerai, arba mėnulis šviečia. Tai paprasčiausiai yra toks reiškinys, kuris dabar vyksta Europoje. Ir tai aišku, paprasčiausiai tai yra didelis iššūkis mūsų pačiai Europai ir solidarumo ir aišku, ir tapatybės. Daug diskusijų ir tai net diskutuojame, bet kaip jūs pasakote, mes šnekame, kada Europoje, tai mes, ne? Taip, mes europiečiai. Mes Europa, paskui tai tvarkoj, mes Europa, mes gauname, tarkim, iš Europos labai irgi daug visokių, daug materialinių gerybių, tarkim, jeigu šnekant apie biudžetą, tai mes vieną ketvirtadalį praktiškai gauname iš Europos struktūrinės paramos. Tai tvarkoj, tada aš galvoju, jeigu mes šnekam apie Europą, ir mes dabar mums labai skauda, kad Vokietija ir panašiai, bet pas mus dar Lietuvoje dar čia to nevyksta. Nevyksta, tai gerai. Nors vienas, dabar tai vienintelė šeima atvažiavo, o mes jau bijome dėl to, kas kažkur tai bus. Bet žiūrėkit, Vokietijoje jau yra vokiečiai nelaimingi dabar. Ne, tai taip, vokiečiai nelaimingi, jų buvo tokia politika, kad jie patys kvietėsi, mes taip jų patys nesikvietėm. Bet vokiečiai pasakė, klausykit, mes pasikvietėm, dabar mes nebežinom, ką daryti, imkite jūs dalį. Na, a tai čia gražu iš jų pusės? Ne, čia nevokia, čia jau yra čia Europos komisija, kada čia Junkers planus visus dėlioja ir pagal tas plotos sistemas. Tai... Bet dabar išeina taip domai, kad mes čia tokie pėstininkai, ką jau Junkeris su Merkel nusprendžia, jau mums belieka tik paklusti. Mes gal nenorim 1000, mes norim atsirinkti 50 specialistų. Ir aš tada būčiau laimingas, kad pas Juozą Zyko atvažiuotų dar vienas iš Libano krikščionis specialistas inžinierius. Puiku. Ne, tai mes atsirinkinėsim. Mes dabar labai daug mums padės ir mūsų saugumo departamentas. Ir mes visus tikrinsim, kad jie nebūtų ir su kriminalinė patirtim. Ir visas kitas jų, visa ta biografija bus labai aiškiai praskanuota. Jeigu tas įmanoma, nes jie šiaip jau pasus, kaip taisyklė, yra pametę kažkokiu būdu. Na, yra, taigi šiuolaikinės technologijos yra pirštas, spaudai ir panašiai. Na, jūs tokia tikite to geresniojų variantų, arba tikitės to geresnio varianto, kad iš tikrųjų ten nebus teroristų, kad bus įmanoma identifikuoti žmonės, kad bus įmanoma jos vienai per kitaip reguliuoti. Ne, matot, nei per daug kažko tai galima tikėtis, bet paprasčiausiai reikia stengtis, kad būtų viskas taip, kad mūsų identiteto nepažeistų, kad mūsų saugumo, kad mūsų moterų, ir mes tuos turim filtrus prafiltruoti jos. Tai aš galvoju, kad jeigu atvažiuos specialistas, va, taigi va, iš verslo žmonės šneka, jeigu atvažiuos specialistas, jeigu sukurs jisai ir darbo vietų, įkurs verslą, ir patinkai, tarkim, su švedai šnekant, jie labai taip pakankamai skeptiškai mus žiūri, sako, palaukit, sako, jūsų, sako, visuomenė sensta, jūs labai patiriat didelis migracijos mastus, mažėja žmonių, tai kas jums pensijas uždarbs ir kodėl jūs taip labai skeptiškai žiūrite tuos migrantus? Aš sakau, mes nei skeptiškai, nei neskeptiškai, mes visų pirma norime savo žmonės gražinti. Mes kūrėm ir programas, ir globalios Lietuvos koncepciją, ir visa kita. Bet mums turi būti čia ir investicijų, ir verslo. Ir tai prioritetas yra mūsų gražinimas žmonių, o ne pabėgėlių. Teisingai, na tai vienas ir kitas. Vienas prioritetas, kita problema. Profesoriau, ilgai jūs taip jau laikiau, kaip ten už aikštelės ribų, bet jūs viską girdėjote. Dėjot, matėt, dabar turit savo nuomonę ir pasakykit, spręskite šitą problemą iš mokslo ir piliečio pozicijų. Na, man labai patiko viena mintis, kurį gerbiamas Juozas išsakė, kad pasaulis, visata ir visuomenė vystosi pagal dėsnius. Tai jeigu mes žinom dėsnius,
ir savo veiklą taikom pagal tos dėsnius, viskas natūraliai ir gerai gaunasi. Nu, vienas iš Newtono taip suformuluotų dėsnių, kurių mokyklose kažkodėl tai nemoko, tik tai tos trys fizikos dėsnius, bet apie visatą visada, jisai lotiniškai, jisai skamba, kad natūra valdė simple est et sibi consona. Tai reiškia, pati gamta ir visata yra labai paprasta savyje, bet harmoninga. Tai va dabar, ką mes šnekam apie tos pabėgėlius, ne dėl to, kad tų pabėgėlių daug. Nu, paimkim į tą Vokietiją. Nu, milijonas atvažiavo, milijonas. Kada Vokietijoje 86 milijonai gyventojų. Nu, 1%. Tai ar 1% gali nurungti 99% visuomenės? Bet kadangi tai buvo šokas, kad jų anksčiau nebuvo tiek, ir vat visi įsigando, kad tenai vienas ar keli tenai atvyko, kaip sakant, visiškai kitokiais tikslais, kitokiai, su kitokiu statusu ir su visai kitokiam vertybėm, jie atvažiavo, nu, pasiplėšt, pasimėgaut kitų žmonių sukurtom gerybėm, ne tik tai pašalpom, galų gale gražiom moterim, jų pasitikėjimu ir taip toliau, taip toliau. Visuomenė buvo nepasiruošus. Leido jiem daryti, ką jie nori. Ir mes turim, ką turim. Pavyzdžiui, vėlgi Lietuvoj. Aš manyčiau, kad reikia tikrai visiems suprasti, kad Lietuvos ateitis priklauso nuo visos Lietuvos gyventojų produktyvaus darbo. Tam, kad darbas būtų produktyvus, turi žmonės dirbti ir tame darbe kažką tai sukurti. Jeigu mes per pastarį laikotarpį, va čia, kai įstojom į Europos Sąjungą, praradom 700 tūkstančių darbingų žmonių, 700 tūkstančių, tai iš kur mes paimsime resursų regeneruot mūsų ekonomikai, mūsų socialiniam vertybėm ir taip toliau, ir taip toliau. Aišku, geriausias būdas, kad tai kompensuotų natūralių būdų, mūsų moterys, nu ir vyrai biškiai... Bet jos atsisako tą daryti. Bet turim, ką turim. Taip. Jeigu taip, dar tarybiniais laikais, reiškia, kažkur apie 6-8 dirbantieji iš savo uždirbto išlaikydavo vieną pensininką, tai šiuo metu pas mus vienas dirbantysis privalo išlaikyti daugiau nei vieną, ne tik pensininką, bet išlaikytinį. Nu tai paimkime, kiek reikia iš to dirbančio atimt, kad ir kitas nedirbantis pašalpų gavėjas, įskaitant pensininkus, taip, galėtų gyventi, kaip jie nori oriai. Nu, tai iš karto matome, kad tai yra neįmanoma. Taip kad mūsų visų, turbūt, reiškia, pagrindinis ir mąstymo kryptis, ir veiklos kryptis, ir politikų, ir verslininkų, darbuotojų turėtų būti, kaip savo veiklą sukurti daugiau produkto. Didinti darbo našumą. Darbo našumą ir efektyvumą ir taip toliau. Svarbiausiai, nu, kaip elementariausia taisyklė iš kaimo. Mano senelis visada sakydavo, jeigu kaimas per vasarą neusiaugino, o rudenį nenusikasė pakankamai derliaus, žiema bus bloga. Reikės badaut kažkam tai suterba ar kitų raiti, galbūt net ir išmirti ir taip toliau. Taip kad dėsnis yra vienas. Norint išgyvent, oriai, pirmiausia reikia sukurtą produktą ir paskiau atitinkamai, adekvačiai. Aš net nenoriu to žodžio sakyti teisingai, bet būtent pagal darbo rezultatus tą produktą ir padalint. Tai jeigu pas mus kas nors atvažiuoja su tikslu ir kuri įrodo, kad jisai kuria tą produktą, labai gerai. Antras dalykas, jisai turi gerbti šitas tradicijas, kaip ta yra patarlė, kad į svetimo vienuolyną su savo, reiškia, nuostatom nelysk. Bet jeigu 1% atvažiuoja kol kas su kitos kultūros pagrindais, tai jį reikia atitinkamai integruoti mūsų visuomenį.
Viena iš didžiausių blogybių toje pačioje Amerikoje ir Europos Sąjungoje, kad visiems pabėgėliams tiem arba atvažiavimas leidžia gyventi getose. Jie tada vienas kitą, kaip sakant, palaiko, jie nieko neperima, jie pradeda bandyti diktuoti. Nu, tai kas įvyko toje pačioje Prancūzijoje arba, reiškia, Briuselį. Toje pačioje Švedijoje. Čia getų pasiekmė. Gerai, tai kaip tik garbusis domas, norėjau jūsų ir klausyti. Jūs turbūt važinėjot po užsienį. Ir nežinau, Paryžiuje buvot turbūt tose rajonuose. Nu, pravažiavot bent jau gal, kur gyvena ne europiečiai, sakykime. Švedijoje tas pats, Londone tas pats. Gal pasakysite bent vieną vaisivyščiusią vakarų Europos šalį, kur integracija būtų sėkmingai praėjus. Prieš keletą metų Angela Merkel netgi pripažino, kad kultūrinė turkų integracija sužlugo. Bet galbūt jūs žinote gerą pavyzdį, kur atvykę iš Afrikos ar Arabijos ne gete gyvena, bet integravosi. Tai būčiau labai laimingas, jeigu jūs pasakytumėt. Aš nesu kelionių, tam, nežinau, kažkas ir panašiai, bet aš matau, kas buvo Lietuvoje. Aš galiu šnekėti tas, kas yra Lietuvoje. Ir jeigu, tarkim, mes turime Karaimus, tarkim, nu, jie puikiausiai čia gyvena, jie puikiausiai dirba. Jie savo tapatumą nepraranda, bet jie yra lietuviai. Tarkim, šnekant, aišku, apie kitas kultūras. Dabar vat, su ukrainiečiai mūsų labai padaugėjo, mes ir juos suteikėm jiems ir medicininę pagalbą, ir kitaip su Ukraina solidarizuojamas. Ir tikrai, ar čia yra problemų? Su ukrainiečiais, bet žiūrėkit, Karaimai buvo Vytauto didžiojo pakviesti kaip specialistai, nes jie buvo pakviesti kaip kariai jo apsaugai. Tai nebuvo jau šiaip. O Romai taip ir nesintegravo, jeigu atvirai pasakius. O tai Romai, o kur pasakykit, Romai integravosi? Romai iš viso... Nu, gal ir nieko. Nėra net valstybės, va, tu nekalus dalykas, jų net nėra valstybės, jie ir nesintegravo. Ir čia na, mes nesam kažkokio tai išimtis. Gerai, nesame išimtis, suprantu, bet jūs irgi sutinkat su to, kad ir tie pabėgėliai arba išeiviai iš tų kraštų, kuriuos mes minime, jie nelabai kažkur integruojasi. Tai va čia yra problema. Dabar mes paskelbsime pertraukėlę, šiek tiek atvėsim, pailsėsim ir grįšime prie mūsų temos, nes sprendimas vis tiek kažkoks turėtų būti rastas. Mes tęsime verslo balso pokalbį ir šiandien klausime, ar pabėgėliai atvykę į Lietuvą Lietuvos ekonomikai suteiks antrąjį kvėpavimą. Ir primenu, kad mūsų svečiai yra profesorius Rimvydas Jasinavičius, Seimo narys Domas Petrulis bei Metro sąjūdžio vadovas Juozas Zykus. Ir garbusis Juozai, taigi dėl integracijos sunku kažką pasakyti, iš tikrųjų daug gražių pusių mes galime išvelgti, daug gražių pusių atvyks žmonės, išmoks kalbą, dirbs, atšviežins, įlies tautai naujo kraujo. Tačiau turbūt sutiksite, kad ten, kur yra daug naujų žmonių, nusikalstamumas didėja. Kad išlaidų mokydami juos kalbos turėsime, kad iš pradžių mes turėsime juos suteikti jiems būstą, mokėti pinigus, gydyti. Gerai, jeigu jie norės pripažinti mūsų taisyklės, jeigu nenorės, kas tada bus, reiškia, policija turės daugiau darbo. Jų kultūra iš principo yra kitokia. Jie moters neprašo ir negeranoriškai, kaip Domas pasakė, kad taip geranoriškai turėtų žiūrėti mūsų moteris, ar ne. Jie neprašo, jie tiesiog ima. Mūsų moteris mums tas yra nepriimtina. Tai ko bus daugiau, naudos kažkada toli ar žalos dabar? Nu, kaip, faktas, kad jau pats faktas, kad iš mūsų, at, ką profesorius sakė, 700 tūkstančių išvažiavo, tai paruošti ne šiaip išvažiavo. Ten, žinoma, galbūt ir nusikaltėlių išvažiavo, ir šiaip laimės ieškoti. Daugumoj vis dėlto darbingi specialistai. Iš manęs, kada įvyko krizė, 200 žmonių turėjo atleisti, daugiausiai jaunimą, ir didžioji dalis jų išvažiavo į
Skandinavijos šalis - Norvegija, Suomija ir, ir kaip aš visiems, viena grupė netgi metro stotys stato ten. Mūsų paprastai visuomenė šito dalyko neanalizuoja, nedeklaruoja savo rinkdama politikus, į šitą dalyką neatsižvelgia, eina paviršutiniškai ir mano, kad tie, kurie vat, už tai, kad priimtos, jie nemano, kad iš jų sąskaita šitas dalykas darysis. Jie galvoja, kad čia kažkas kitas jam pateiks visą tą gerbūvį, kurio atvažiavę tikisi. Aš kaip visą savo sąmoningą gyvenimą praleidęs ūkį, ekonomikoj, statyboj konkrečiai, tai žinau, ką reiškia, kad žmogus pradėtų dirbti. Tai mažiausiai jis netgi baigęs aukštąjį mokslą, jis dar 2 metus būna išlaikytinis, dar jam kažkas tai prideda, nes iš šito dalyko. Jeigu atvažiuoja, jis vis nemoka nei kalbos, nei papročių nežino, nei darbo nemoka. Tai faktas, kad su juo reikės į jį investuoti, kiti dar kokius apie 5 metų, jau nekalbant, jeigu jis to dalyko norės tą dalyką. Tai vat tokia ekonominė šito dalyko pusė. Aš tai siūlyčiau, kadangi mūsų tarpė yra vienas ir politikas, šita, nuo kurių priklauso Lietuvos likimas, kad šita jo pasitikėtų ir išrinktų į sekantį Seimą ir kad sudarytų galimybės iš čia Lietuvoje dirbti. Nes mes irgi dabar ne iš kažkur kitur. Yra va, tos pačios tokių revoliucijų kelių. Mes 50 metų buvom socializme ir kur žadėjo, kad bereikia tik, kad būtų tarybų valdžia ir elektrifikacija. Ir kad mes turėsim gerą gyvenimą, pasirodo, kad to mažą reikia dar ir dirbti. Ir dabar šita, dabar didelis ūkio dalis yra valdžios biznis, aš turiu omeny susisiekimą, švietimą, mediciną, šiaip tradiciškai turėtų būti tik teisėsauga ir gynyba, kolektyvinė tokia, o švietimas didesnis, kad į šitas sritis neįsileidžia. Ir tie žmonės privalo bėgti iš čia. Tai vat jeigu visuomenė, aš dar kartą pabrėžiu, kad politikai ten neatsiranda jie savo norų. Mes juos ten visus sustatom, surikiuojam ir jie, ir čia rinkiminės kompanijos metu prisaigdinam, kad jis darytų tą ir tą, žinoma, jis nuėjęs ten užmiršta viską, dažnai ir rinkėjai užmiršta, ką jis ten veikė tam Seime. Tai vat, kadangi rinkiminiai metai, tai šitą turiu apie tai šnekėti, tai kad tuos mes galėtume pasitarnauti ir kitiem parodyti savo humaniškumą tokį, tai pirmiausiai reikia humaniškai elgtis su savais, leisti mums dirbti, leisti mums tiesti kelius, statyti tiltus, geležinkelius, tunelius kasti ir taip toliau, ir taip panašiai, aš čia iš savo srities statybininko patirties, bet reikia ir kitur duoti darželius, kurti mokyklas ir gydyti ir visą kitą. Duoti tiem, kaip sakoma, bandyti dalį to, vat, ką profesorius pasakė, iš tų 700 tūkstančių žmonių, kad proporcingai atvažiuotų ir kaip čia visą tą ekonomiką išdėsti, kažkas taip, turi uždirbti. Siūlote tokį tarpinį variantą, vis dėlto neužmiršti savųjų. Gerai, tada jau einame arčiau pabaigos, profesoriau. Mes gal nebežiūrėkime į tas psichologinės, kultūrinės prasmes. Bet dabar jūsų kaip ekonomikos žinovo, iš tikrųjų, Juozas Zykus sako, dar 5 metus, kaip minimum, į tuos žmonės turėsime investuoti, kol jie pradės čianai dirbti. Kalbos reikės išmokyti, pasakyti, kur jie gyvena ten ir taip toliau ir panašiai. Taigi 5 metus dar investuojam. Ekonominė nauda.
kokia mums. Tai 5 metus jie tik tai gerins mums veislę, o dirbti pradės po 5 metų ir per tą laiką galbūt mes visai subloksime. Na, man vėlgi patiko tas terminas ir turbūt dažniau jį reikėtų vartoti kaip investicija. Ir terminas savo esmėj, kas yra investicija. Investicija tai yra pradinių išteklių panaudojimas su tikslu iš to gauti didesnę gražą, didesnę nei investavai. Tai taip, su kiekvienu, tam, kad paruošti darbuotojo darbo vietai produktyviam, reikia jį investuoti. Kiek Lietuvoje yra investuojama į vieną būsimą darbuotoją Lietuvoje? Jeigu tai vat aš nežinau, tai jūs žinote gal. Nu, labai dideli pinigai. Visų pirma, 12 metų mokyklos, po to dar proftechninė, jeigu yra, dar aukštasis mokslas. Nu, grubiai šnekant, tai yra 15, kai kuriem ir 20 metų valstybė, kaip jūs sakėt, per švietimo sistemą diegia investuoja pinigus. Kokią gražą iš to mes gauname? Nu, kad 700 tūkstančių. Dažnai gauna kiti. Buvo investuota, jie išvažiavo. Ir jokios gražos iš to negavo. Taigi, pirmą, ką aš vat, ir siūlyčiau Seimui, aplamai į daugelį procesų ir daugelį veiksmų įvesti rodiklį investicinės gražos. Ir ypatingai, jeigu yra panaudojamos valstybės lėšos. Tiksliau, valstybės lėšų nėjo. Tai yra visų gyventojų, reiškia, surinkti mokesčiai. Tai yra visų žmonių surinkti pinigai. Jeigu jie yra naudojami, visada reikia pažiūrėti, o kokia investicinė graža. Taigi, Europos Sąjungos beje pinigai irgi mūsų pinigai. Visų. Irgi visų mūsų kad nesakytume pinigai, kartais, kad čia Europos Sąjungos vėlgi, pinigai. Vat irgi nesenai sakė, kad per tos 10 metų Europos Sąjungo, kada mes buvom iš Europos Sąjungos, nevagavom 14 milijardų reiškia eurų europinių pinigų. Kokia investicinė graža? Aš niekur negaliu surasti šitų domenų. Taip, kad jie įsisavinti, kaip mėgsta kai kurie mūsų politikai sakyti, tai aš suprantu tik vieną, kad jie yra išleisti. O kokia investicinė graža? Reiškia, tai vat, pirmiausiai mes turėtume žinoti, tie 3 metai ar 5 metai, taip reikės šitą investuoti, bet jeigu jie duos gražą, tai man atrodo, ta graža gali būti didesnė, nei iš vietinio čianai žmogaus paruošti darbuotoje. Dabar kita pusė, mes visada turim pasižiūrėti, kas yra, koks patyrimas yra pasaulyje. Man pavyzdžiui, vat, dėl tų darbo, reiškia, migrantų, man patinka Amerikos, Jungtinių Amerikos valstybių tas modelis, vadinasi, žalioji korta. Reiškia, jeigu tu nori atvykti į Ameriką, tu rašai visą savo anketą, taip toliau, ką tu dirbsi, kaip toliau, ir tau, sako, neva, reiškia, loterijos būdų, bet aš manau, ta loterija yra sąmoninga atranka, ir suteikia tau teisę pradžioj, pavyzdžiui, tenai 3 metam. Tik tai teisė, kad tu galėtum dirbti. Pats turi susirast darbą ir tada dirb. Po to, jeigu tu dirbi, pratėsi. Po 10 metų tu gali kreiptis, kad tau suteiktų pilietybę. Kitaip tokių dalykų nėra. Kodėl mes turim dabar atverti bet kam, kurie sako, kad mes atvažiavom čia pas jūs, reiškia dirbti ir taip toliau, faktiškai, kaip mes matome iš žiniasklaidos, daugelis atvažiavo visiškai kitais tikslais. Tai pirmą reikia padaryti va tokią, kaip sakant, atranką, separaciją, užkardą, kuri remiasi sveiku protu. Čia nereikia ypatingo proto. Gerai, tai dabar garbusis Domai, štai iš vienos pusės mokslininkas, iš kitos pusės verslininkas ir jūs kaip politikas spaudžia, kad sprendimus kažkokius vis tiek reikės priimti. Ir štai kaip burtažodis investicinė
Graža. Tai sakykime gerai, mes tos 1500 priimsim, nu ką darysi, įsipareigojom, o toliau, kaip jūs galvojat, reikės dar kitų politinių sprendimų? Ar jeigu Junkeris mums pasakys, klausykit, dabar mes jums 1500 nuleisime, mes taip sakysim, klausom ir vykdom? Ne, man tai labai patiko, vat, profesorius pasakė, kad mums reikia skaičiuoti. Ir labai patinka, labai gera diskusija, kad nėra daug emocijų, daug kažkokių tai ten stereotipų, nusistatymų, šankstinių nuomonių, kada mes šnekam skaičių, faktų, argumentų kalba. Tai ir vat, epizodas yra pasėtas, kiek mes investavę, kiek mes gausime. Tai iš principo, aišku, labai nepopuliaru būtų sakyti, bet pavyzdžiui, tokia Amerika turi, kaip čia būtų angliškai, atskaitomybės ofisą, kuris tokio audito, tokie kaip ir rūmai, kuris kongresą visą pastoviai konsultuoja ir investicinę gražą skaičiuoja, kad tarkim vienas investuotas doleris, kiek investicijas gražos atiduoda. Va, Lietuvoje tokio reikėtų? Jo, Lietuvoje tokio reikėtų, bet žinot, nu, pas mus nepopuliaru steigti naujas tuos, aš su naujo auditoriu irgi išnekėjau, kad mes irgi turėtumėm ir tą funkciją atlikti su Dulkiu, bet jisai sako, čia ne, mes, bet, na, paprasčiausia diskusija yra, bet pakol kas... Bet rezultatų nėra. Sprendimų dar nėra, bet o jie dabar audituoja tik tai vien, ar efektyviai, nu, kaip įsisavintos lėšas, kad jis... Kitaip, ar ne visai viskas išvokta? Ne, kad viskas paprasčiausiai, na, pagal reglamentus, pagal aprašus, pagal nuostatas. Formalus dalykai. Jo, bet iš patys parašom reglamentą, paskui žiūriu, ar pagal tai, kaip mes parašėm, teisingai išleidom. O tai yra didžiausia bėda. Bet čia visos Europos Sąjungos problema, nes visos Europos, visos auditų rūmų, jie paprasčiausiai neturi, neskaičiuoja investicinės gražos. Tai apie tą mums tą reikėtų šnekėti. Reikėtų truputį žiūrėti iš ekonominės. Teisingai. Mes daug labai, bet labai sunku paskaičiuoti, kas yra, tarkim, investicija, tarkim, į moksleivį, ne? Na, kiek, 20 metų mums reikia įmokinti, kol paskui kažkas tai gaunasi. Paskui, arba, tarkim, dabar, vat, kiek, tarkim, na, tarkim, kultūros darbuotojas arba kažkoks tai, tarkim, socialinis darbuotojas atneša ekonominės naudos. Labai sunku išmatuoti. Kriterijai gali būti nustatyti. Mes investuojam, tai čia na, o kaip amerikiečiai nustato? O amerikiečiai nustato, kiek jie, tarkim, pavyzdžiui, kažkas tai, nu, per ekonominę prizmę. Kur... Tai ir mes bandykime. Vėlgi tai, ką jūs sakot, tai vėlgi tik dalis tiesos. Aš sutinku, kad kultūros darbuotojo investicinę gražą nėra paprasta paskaičiuoti, bet tai įmanoma. Ir kitose pasaulio valstybėse jau yra atidirbti ir metodai, ir įrankiai, ir visa kita. Pagal mane, tai viskas prasideda nuo to, kad tie, kurie sako, kad tai sunku, ar tai nereikia, jie patys bijo, kad juos pradės matuoti. Ir kada pamatys, kad jie nieko nesukuria investicinės gražos, o tada tai bus tragedija. Jie ir yra pagrindinis stabdys. Tai iš esmės, tada, garbusis Juozai, jūs užbaikite šitą diskusiją. Žinot, iš tikrųjų, konstruktyvus pokalbis yra geras dalykas. Ir štai ką aš išgirdau, jeigu būtų toks investicinės gražos kontora, tai būtų visai gražu. Pasižiūrim, kiek įdėjom. Pasižiūrime, ką gavome. Galbūt Lietuvos pramonininkai galėtų susitelkti, Seimui pateikti tokį pasiūlymą. Seimas na, jau kitos kadencijos aš nebejoju, šitos jau nebespės, bet priimtų tokį įstatymą, įsteigtų tokį audito, ar kaip vadinasi, firmą ir pradedam judėti. Kažkada reikia pradėti. Taip, tai šitą, aš tik prieš tai ketvirtadienį žiūrėjau formos, buvo per Lietuvos radiją ir televiziją. Ten ištisai emocijos. Aš pasakysiu tokį, kai prasideda emocijos, tai yra slopinamas protas. Va čia net buvo pastabėlė, kad iš tikrųjų... Čia yra auko radijas ir televizija. Taip, be emocijų ir savęs ten nematant, to žiūrint šiek tiek aukščiau iš podo dievo pozicijų, kaip šitas dalykas. Tai, žinoma, ekonomika yra viena šaka. Faktas, kad šičia... Galėtume mes ūkį žymiai geriau tvarkyti, turtingiau gyventi ir taip toliau. Bet kad visą šitą dalyką naudą
naudą mes privalėtume skaičiuoti ir visi iš to, o ne žalą, nedaryti savo į koją ten neįsikirsti ir paskui turėti bėdų, kaip yra. Tai užtat visą tą dalyką vieną reikia daryti be emocijų. Antra, pasvertai, skaičiuot ramiai ir tada nebijot diskutuot. Ir aš manau, kad mes, kaip sakoma, rasim protingą sprendimą. Va, tai taip, gal ir susitarkime. Tai aš dėkuoju mūsų pašnekovams, profesorius Rimvydas Jasinavičius, Seimo narys Domas Petrulis, Metro sąjūdžio pirmininkas Juozas Zykus, ir tiek būtų apie pabėgėlius. Ko gero, pirmą kartą Lietuvos žurnalistikoje mes kalbėjom taip, jog nėra tik juodos ar baltos pusės, bet norint, kad būtų ta baltoji pusė, iš juodosios pusės reikia mokytis. Mokytis ir stengtis, kad jinai taptų balta. Proto balsas čia yra labai svarbus. Mes ko gero suradome investicinės gražos ofisas. Visai įdomus dalykas. Audrys Antanaitis, Alko radijas ir televizija. Iki.